Pone prezidente, kai tapote prezidentu, jūsų gyvenimas kardinaliai pasikeitė, tai pirmiausia pasikalbėkime apie tą naują gyvenimą. Pranešta, kad Turniškėse vyksta prezidento rezidencijos remontas. Įdomu, ką ten remontuoja, ką ten galbūt jūsų pirmtakės sulaužė. Ar jūs apskritai ketinate kraustytis ir kada jau bus įkurtuvės? Ne, niekas ten nesulaužė, tikrai yra tvarkingos patalpos, tik tai tie, kad jos turbūt paskutinį kartą atnaujintos kokiais 93 metais. Ir ten daug kas yra dar iš tų laikų, kai jau kuomet iš tikrųjų Lietuva žengė pirmosius nepriklausomybės žingsnius. Ir dėl to ne tik fiziškai, bet ir morališkai kai kas pasenė. Tai turbūt tos investicijos yra reikalingos ne man konkrečiai, bet kokiam vadovui, kuris ten gyventų ateityje, kad na, vis dėl to galima būtų pasikviesti, pavyzdžiui, ir svečią į tą rezidenciją ir tikėtis, kad jis ten nepatirs nemalonių potyrių dėl to, kad na, pateks į kitą amžių. Tai kada jau pasikviesite pirmą svečią? Kol kas tikrai nėra tokios datos. Šiuo metu vertiname sąmatą, kiek tai galėtų kainuoti. Ir ko gero, artimiausiais mėnesiais nepavyks to padaryti. Bet kuriuo atveju, puikiausiai galime kol kas gyventi ir šituose namuose. Tik tai, aišku, atsirado tam tikrų papildomų klausimų apsaugai, bet tos problemos, kurios iš pradžių atrodo sunkiai sprendžiamos, dabar kažkaip natūraliai sprendžiasi ir manau, kad apsauga minimali tikrai bus garantuota. Jūs išėjote iš tos sąlyginės turbūt komforto zonos ir ėmėtės vadovavimo valstybei. Kokią valstybę jūs norėtume palikti po savęs, po savo galbūt vienos, galbūt dviejų kadencijų ir kas joje turėtų būti kitaip, nei yra šiandien? Svarbiausia dalykai. Žinote, aš turbūt gal skambės šiek tiek paradoksaliai, norėčiau palikti kitokią visuomenės atmosferą. Ir tai tikrai nėra lengva, ypač dabartinėje susipriešinimo ir tokio, sakyčiau, kartais net dirbtinio supriešinimo fazėje. Kalbėti apie tolimas vizijas yra gana nedėkingas dalykas, bet tiek asmeniškai, tiek savo visų, na, sakyčiau, profesinių kelių, aš stengiuosi parodyti, kad galima pasiekti savo tikslų, nebūtinai kažką sumindant pakeliui, kažką tai pažeminant arba ant kažko tai užlimpant. Tai šiandien aš manau, kad mums reikia pasiekti, kad Lietuvoje atsirastų daugiau susikalbėjimo, daugiau santarvės. Tai jokių būdų neeliminuoja politinės kovos, nes kol esame gyvi, mes turėsime skirtingus požiūrius į daugybę klausimų. Galime konfliktuoti, galime net kraštai kritikuoti vienas kitą, bet galiausiai visi turim susitarti, kad visa ta kritika arba tos diskusijos yra vardant kažkokio tai tikslo. Pavyzdžiui, vardant tikslo įgyvendinti tam tikrus sprendimus. Tai turbūt niekas nepasikeitė, aš ir dabar paklaustas, kokią aš norėčiau matyti Lietuvą. Tiesa, manęs kažkada paklausė, kalbėdami apie gerokai ilgesnį laikotarpį, keliasdešimties metų, tai aš norėčiau matyti žalę, taikę, ir gyvenančią gerovę. Bet žalia ne žaliųjų valstiečių? Žalia tiesiog ne to žodžio prasme. Aš nenorėčiau, kad mes gyventumėme iškirstoje dykvietėje, kad mūsų miestuose būtų daugiau žaliųjų plotų ir tikrai nemanau, kad visais atvejais kirsti seną medį yra teisingas sprendimas. Vietoje jo pasodinant kažkokiu viešųjų pirkimo būdu nupirktą sodinuką, kuris čia pat nudžiūvo. Bet prezidentė, mes jau gyvenam visiškai iškirstoje erdvėje, iškirstoje Lietuvoje, senų miškų likę gerokai mažiau, nei jų buvo atkūrus nepriklausomybė. Kaip galima tuos likučius dar išgelbėti, kai net aplinkos ministrai nesupranta, kodėl nereikėtų kirsti brandžių medžių, jos reikia kirsti, sako jį. Aplinkos ministrus kartais reikia pakelti į orą ir priversti paskraidyti iš Lietuvos, kad jie patys pasižiūrėtų, kokie yra jų darbo rezultatai. Su lėktuvu pakelt ar tiesiog? Neišmetant, žinoma. Tai žinoma, kad kartais turbūt mūsų miškai atrodo iš šono ir dar ganėtinai patraukliai, bet kuomet helikopteriu pakylama į orą, matoma tikrai kokiais plotais miškai yra iškirsti. Tai iš tikrųjų padaryta klaidų, mes mėginame jas stabdyti tame tarpe ir įstatymo iniciatyvos, ribodami plyno kirtimo plotus. Tą ketiname pasiūlyti jau artimiausioje Seimo sesijoje. Mes pasisakome už punios rezervato plėtimą. Tą taip pat nekartą suteigęs ir tame tarpe susitikime su apsaugos ministru.
Kol kas tie dalykai pristabdyti, bet jie turi būti statymiškai forminti, kad kitas apsinkos ministras nesugalvotų išdikauti šito klausimą. O kaip jūs tikitės pasiekti savo tikslų, ir aš pirmiausia kalbėčiau turbūt dabar apie vidaus politikos tikslus užsienio paprasčiau, nes konstitucijoje numatyta, kad jūs vadovaujate užsienio politikoje dėl vidaus politikos tikslų, kur tie žmonės ir politinės jėgos, kurie padės jums pasiekti to, ko jūs siekite? Aš ir dabar esu įsitikinęs, kad galima dirbti su konkrečiomis partijomis, galima dirbti su konkrečiais žmonėmis, kurie susitapatina ne su manimi, o su gerovės valstybės idėja. Tiesa, kol kas daugiau pro forma. Aš matau, kad kai kurie Seimo nariai arba dalyvaujantys Seimo rinkimuose nariai naudojasi gerovės valstybės vėliava, kartais naudojasi mano atvaizdais. Nežinau, ar pastarasis metodas yra teisingas. Atsiranda frakcijos su tokiais pavadinimais. Atsiranda retorika atskirų partijų lyderių kalbose, kad iš tikrųjų gerovės valstybė yra siektina vizija šiuo metu. Tai sukuria gerą fundamentą, pagrindą kalbėtis ir konkretesniais dalykais ir jau kalbėtis apie tai, kokiomis priemonėmis mes tą gerovės valstybę galime įgyvendinti. Tai aš nemanau ir tikrai esu įsitikinęs, kad tam, kad įgyvendintumėme gerovės valstybės viziją, būtina, kad iki 2020 metų rudens atsirastų Nausėdos partija. Pirmiausia, sutarkime dėl to, kad gerovės valstybė šiandien yra Lietuvos prioritetas ir tada man bus lygiai taip pat lengva dirbti ir su dešiniaisiais, ir su kairiaisiais, nes mes turėsime labai aišku pagrindą, pamatą, subjektą, vardan ko mes priimame sprendimus. Kuri vakarų valstybė yra arčiausiai jūsų minimos kaip tikslas gerovės valstybės? Mes uždavėme šitą klausimą mūsų žmonėms ir jie atsakė. Jie atsakė, kad tai yra Vokietija. Kodėl Vokietija? Manau, kad vis dėlto daugeliu požiūriu imponuoja jų interesų arba interesų konflikto sprendimo variantai. Tai yra pirmiausia tai, kad kolektyvinių derybų metu nacionalinių kolektyvinių susitarimo reiškia pagalba yra pasiekiami kompromisai tarp tų interesų grupių, kurios dažniausiai konfliktuoja ir nestabiliuose valstybėse sukelia daugybę konfliktų, tai yra darbdaviai ir samdomieji darbuotojai. Vokietijos sistema be abejo labai patraukli savo sveikatos apsaugos sistema, švietimo sistema. Na, tai, ir, tai turbūt yra tos kertinės sritis, kurios labai smarkiai lemia gerbuvį arba šalies gerovę. Na ir turbūt dar labai imponuoja savo tvarka, nes visa tai, kas vokiška, turbūt yra asocijuojama automatiškai su tvarka. O tvarka tai yra mūsų teismų sistema, teisėtvarkos sistema. Ir šitoje vietoje aš kaip prezidentas tikrai matau labai didelį savo vaidmenį. Ta vaidmenį galbūt nebuvo progos labai išryškinti rinkiminių debatų metu, bet dabar jau patys pirmieji mėnesiai parodė, kad šitoje vietoje mes tikrai turime labai stipriai apsišluoti. Ir tas apsišlavimas nėra toks jau paprastas, kadangi pati teismų sistema pastaraisiais dešimtmečiais yra tapusi savotiškai uždara, pati save reguliuojanti ir kuomet tu pamėgini iš išorės daryti ją įtaką, aiškiai matosi tam tikri gynybiniai refleksai. Tai parodė ir į korupcijos pinklės patekusių teisėjų byla ir mūsų mėginimai apvalyti teismų sistemą nuo nesąžininkų teisėjų. Kodėl Vokietija, o ne Skandinavija? Dažnai labai gerovės valstybės siejama su Skandinavijos šalimis. Aš manau, Skandinavijos valstybė šiuo metu yra kitokioje situacijoje ir iš tikrųjų teikti, kad mes automatiškai arba matematiškai perkelsime gerovės valstybės modelį Skandinavijoje į lietuvišką dirvą tikrai turbūt šiuo metu netenka. Pirmiausia, tam reikėtų labai drastiškai imtis labai drastiškų žygių mokesčių politikos srityje, gerokai padidinti mokesčių naštą, o kol mes nepasiekėme, kad mūsų žmonės akivaizdžiai suvoktų priklausomybę tarp savo mokamų įmokų ir to, ką jie gauna mainais iš valstybės, kol mes šito nepadarysime, bet kokios pastangos didinti mokesčių naštą, ko gero visiškai teisėtai bus suprantamos kaip įsiskverbimas į asmenės gerovės lauką.
tai aš mokėsiu daugiau, bet iš to nieko negausiu. Kodėl aš taip turėčiau daryti? Ir tada atsiras visos tos ir mokesčių slėpimo schemos, ir šešėlinė ekonomika. Ir tokiu būdu, na, taip didaktiškai arba metodiškai taikydami būtent Švedijos gerovės modelį, aš manau, mes nukeliausime tiesiu keliu į dar didesnę šešėlinę ekonomiką ir nepasieksime tų rezultatų, kurio tikėjimės. Todėl turime tai daryti laipsniškai, be jokios abejonės mokesčių kėlimas pats savaime nieko nesprendžia, jeigu mes nemokame efektyviai naudoti išlaidų. Jeigu mes toliau leidžiame per kaminą leisti viešuosius pinigus tiek per viešuosius pirkimus, tiek leisdami viešėti korupcijos schemoms, todėl aš atkreipčiau dėmesį į tai, kad šių metų rudens sesiją mes pateikėme ne tik tai mokesčių politikos pakeitimus, ne tik tai tuos sprendimus, kurie nukreipti į gerovės didinimą skurdžiausiai gyvenančioms visuomenės grupėms, bet ir naują korupcijos prevencijos įstatymo redakciją ir įstatymą reglamentuoja viešuosius pirkimus, kuris ne tik suteiks viešųjų pirkimų tarnybai daugiau teisų, bet ir leis padėti išvengti kitų iškreipimų. Na ir pabaigai pacituosiu jūsų žodžius. Vargu ar kas nors galėjo patikėti, kad didžiausi pavojai tautos savivertei ir pačiai tautai iškils 1990 metais atkūrus Lietuvos nepriklausomybę. Tai jūsų žodžiai. Vadinasi, integracija į vakarus yra didesnis pavojus tautai ir jos savivertei nei sovietmetis. Ne, tiesiog nereikia išbarstyti to, ką mes turime ir mes galime drąsiai. Tiek, kiek mes esame stiprūs savo vidumi, mes galime integruotis į bet kokias struktūras ir aš manau, kad tai yra didžiulis žingsnis lietuvių tautai žengti į priekį, integruojantis ir Europos Sąjungą, ir kitas institucijas. Bet tam reikia būti stipriems, reikia suprasti, ko mes siekiame šitą integraciją. Ir kaip jį galėtų mūsų stiprinti, tai mūsų integracija Europos Sąjunga, NATO tik tai sustiprina mūsų lietuvių tautos aspiracijas gyventi 21-ame amžiuje. Tai kodėl anot jūsų pavojus iškilo būtent po 90-ųjų? Dėl to, kad daug iššūkių kyla čia, viduje. Tai nėra net kitą kartą nei išoriniai iššūkiai. Su išoriniais iššūkiais mes susitvarkytumėme gana lengvai. Ir niekam nepavyktų mūsų sukiršinti iš išorės, jeigu mes čia savo viduje nebūtumėme na, vienas kitam priešai. Kitaip tariant, visuomenė pradėjo kisti ne į gerą. Aš negalėčiau tai pasakyti, kad čia yra kažkokia tendencija. Tiesiog nuolat egzistuoja tam tikri rizikos laipsniai, nuolat egzistuoja tam tikras, na, sakykime taip, degtuko įmetimo į šieno kupetą pavojus. Ir mums reikia būti ir išmintingiems, ir svarbiausia turėti didelę savivertę, kad nesileistumėme, reiškia, provokuojami ir nesileistumėme išbalansuojami tam tikrų jėgų, kurios galbūt norėtų šito pasiekti. Ačiū. Ačiū Jums.